Taigi sveiki draugai. Ir vėl iš savo varpinės, iš informacinio pogrindžio. Tiesioginė bei perkeltinio prasme išlaidelės tiem, kurie be abejo turi galvą ir savo galvą naudoja pagal tiesioginę paskirtį. Tai yra galvoja. Vat tikrai noriu pradėti nuo didelės ir tokios storos padėkos. Padėkos už jūsų pastabumą. Nes tikrai vat pastabumas įrodo, kad mąstymas galva vyksta ir akis irgi puikiai tuomet mato. Tai vat, štai vat, šitas va dalykas, kuris man kažkaip praslydo pro akis, jums nepraslydo. Ir tai atvėrė tokį kelią galbūt į visiškai naują didelę temą, klampę temą, kurios nenori liesti iš tikrųjų niekas ir slepia nuo visuomenės akių. Ir tai yra tema prekyba krauju. Nes dabar donorystė nemokama labai skatinama, bet tuo pačiu vyksta iš tikrųjų didelis ir labai nešvarus verslas. Ir čia jau nebus replikos, čia nebus nagrinėjimas kažkoks konkretus atvejus, bus kalbama iš esmės. Juolab, kad yra žmogus, kuris sutinka ateit, ilgai dirbęs sistemoje šitoj, ateit ir papasakot apie visus užkulisius. Tame tarpe ir tuos, apie kuriuos visuomenė tikrai nebežino. Taigi, lauksim, kada tai atsitiks, tikiuos greitai, o kol kas dar vienas, viena dokumentų ištrauka. Vėlgi, tas trumpas pastebėjimas, kylantis iš mano, vėlgi nagrinėtos vienos klinikos, kaip turėčiau pasakyti, kalbu tiesiai iš viesiai, iš Santaros klinikos, mano nagrinėtos finansinės ataskaitos, kurios man, kaip prisimėte, prireikė, kai aš atsakinėjau į klausimą, ar apskritai reikėjo tų savanorių, kai yra tiek finansų. Vėlgi, kiek tų pinigų, tai aš galiu pasakyti, priminsiu, tai yra 211 milijonų eurų pajamų metinių. Įsivaizduojat, kokia suma. Ir visiems prireikia kažkodėl savanorių. Tai va, ir aš tarp tų 211 milijonų eurų Santaros klinikos pajamų aptikau labai kūklę, bet įdomią remimo lentelę. Vėlgi, yra normalu, kuomet žmonės nori paremti, kaip sakiau, savanorystės, kaip kalbėjau atveju, paremti, jeigu darbų, tai darbų ten kenčiančius arba negali darbų pinigais, vaistais, priemonėmis, tai yra visiškai normalus dalykas. Aš didžiai gerbiu tų žmonės, kurie ir sveikinu juos visus su tokiu pasirinkimu, kurie daro nuoširdžiai ir nesavanaudiškai gerus darbus. Tačiau, vat, vėlgi, aš pradėjau nagrinėti paramos tą lentelį ir nagrinėti stulpelį, kur yra parama pinigais, aš ėmėjau aptikti labai girdėtus pavadinimus, o taip pat galbūt mažiau girdėtus, tačiau irgi su farmacijos verslu labai stipriai susijusios. O tai jeigu mes imsime pavadinimus labai girdėtus, tai vat Bayer sušelpė pinigais 8556 eurais. Dabar jau šiais laikais dar garsesnis pavadinimas, ne? AstraZeneca 14351 euras. Glaxo Smith Kleinas, tai yra 11880. Farmacijos gigantas Roche, nu jo atstovybė be abejo, 12 tūkstančių. Nu ir be abejo, kaipgi be pačios garsiausius paskutinių ten mėnesių kompanijos, tai be abejo Pfizer'is. Ir jų paramos suma yra 23 104 eurai. Tarp kitko, tai yra didžiausia paramos suma klinikom duota iš farmacijos kompanijų. Jūs galite pasakyti, kad nu, sumos yra šitos beviltiškai mažos palyginti su Santaros klinikos, tai 211 milijonų, kurie buvo apsisukę 2019 metais. Ir apskritai, kodėl mes negalim apskritai tų sumų nepamatyti, nes čia yra lašas jūroj, tai yra, nežinau, lapelis ten miškės, miltelė ten dykumoje, a ne? Tačiau nepamirškit vieno dalyko. Visos tokios įstaigos, nu, kaip ir klinikos, ne tik šita, yra perkančios organizacijos. Ir pavyzdžiui, šiuo atveju metinis pirkimas, ten jų buvo arti 50 milijonų eurų. 50 milijonų eurų.
Ir aš net nebejoju, kad jeigu yra stambi perkančiųjų organizacija, yra organizacijos, kurios yra profilinės šalia, ir jų santykiai greičiausiai yra ne vien kaip aukotojo ir aukos gavėjo. Nu tikrai aš nemanau. Tai kas iš tikrųjų turėjo nutikti, kad tai įmoniai prireikia paukot perkančiai organizacijai pinigais. Na, mano kukli patirtis, tame tarpe ir nagrinėjant viešuosius pirkimus, leidžia manyti, aš nieko neteigiu, mano kukli patirtis leidžia manyti, kad tais, tie pinigai, matyt, pinigais ir nebuvo įplaukę. Tai bus greičiausiai kažkokio tai trečių, galbūt asmenų, įmonių trečių paslaugos apmokėtos paramos gavėjo naudai. Galbūt jeigu kitaip, nu tada aš atsiprašau. Gal ir pinigais. Nu, tuomet man keisto, kam apskritai tokias menkas sumas, menkas, iš tikrųjų menkas, palyginus su biudžetu vestkai. Nežinau, bet mano, atsikau, čia yra mano manimas, aš manau. Ir aš beje neteigiu, kad čia yra kažkoks baisus nusikaltimas ar nusižengimas. Aš atvirkščiai esu giliai įsitikinęs, kad nei vienas įstatymų straipsnis ar punktas net, ar net kablelis tame punktelėje nebus pažeistas. Aš su giliai įsitikinęs. Tačiau yra toks dalykas kaip teisė į moralinį vertinimą. Ir šitos teisės, kol kas iš manęs jau bent jau, taip lengvai neatims nieks. Ir čia aš matau pirmiausiai giliausių interesų konfliktą, daugelį panašių atvejų tai yra traktuojamas kaip interesų konfliktas. Ir tiesą sakant, ypatingai prastas pavyzdys kitiems, kurie lygiai taip pat galbūt norėtų ir pasiremti. Vėlgi, kaip jūs pavadinsit šitą veiksmą, jūs galit komentarę parašyti. Vienas žodelis man sukasi ant liežuvio. Bet jau, kaip sakoma, tiek to. Taigi, ačiū, kad žiūrėjot. Taigi, dalinkitės, nes jūsų pasidalinimų dėka mes matome esam. Vat, prenumeruokit, jeigu to nepadarėt. Jeigu padarėt, tai nepamirškit, yra varpelis, dzin-dzin. Vat, būtinai paspauskit, nes kitaip negausit pranešimų. Daug kas skundžiasi, kad mes dingstam iš eterio, mes nedingstam. Tiesiog vat, dėl vienokio kitokio priežasčių apie mus jūs neinformuojami kartais būna. Ta ne. Vat, ir jeigu galit, tai aišku, ateikit į Patreon, nes būtent tie, kurie Patreone, tai jie, pavyzdžiui, apie šitą temą jau išgirdo, apie šitą dokumentą išgirdo jau prieš 3 savaites. Taigi, ačiū, kad žiūrėjot, iki kito karto, iki.